Sveiki. Esu Antverpene ir einu į susitikimą su Ainu, su kuriuo norėčiau jūs supažindinti. Ainas yra italų rūbų parduotuvės savininkas, kurią jis čia atidarė Antverpene. Ir ši parduotuvė yra bet kurios moters šopinimosi svajonė. Absoliučiai kiekvienas rūbas į 10-tuką. Jūs tikriausiai žinote, kad pasaulyje yra ypač prabangus prekybos centrai, tokie kaip Harrods Londone. Ir tokiuose centruose ypatingai gerą aptarnavimą gauna pasiturintys arba labai svarbus asmenys, very important persons. Juos aptarnauja personal shoppers. Ainas padarė fantastišką karjerą, jisai dirbo Zegna, Dolce Gabbana, net buvo Harrods Armani parduotuvės direktoriumi, kuris įsidarbino, kur jį pakvietė dirbti per pandemijos metu. Jeigu jūs norėtumėt gauti tokios patirties, aukščiausios klasės aptarnavimo, kada jums parekomenduos būtent jums tinkančius rūbus, kada jūs galėsite pasikonsultuoti ir gauti tą įspūdį, ką tai reiškia, kada jūs aptarnauja personalinis šoperis. Jūs turite tokią galimybę gauti tokią patirtį lietuviškai, Antverpene, itališkų rūbų parduotuvėje Neve pas Ainą. Aš pats dar nebuvau, pirmą kartą ateinu į Aino parduotuvę, bet jau matosi, kad čia labai prabangus rajonas, atpažįstu vietas. Ir jau artėjame prie Aino parduotuvės, kur jis papasakos, parodys mums savo parduotuvę ir papasakos savo istoriją. Prisipažinsiu, mano smagiausia dalis yra tai, kad man teko galimybė prisidėti prie šios istorijos. Štai Leopoldstraat. Čia yra jau rūbų parduotuvės ir mes jau kažkur visai šalia. Leopoldstraat 9, Antverp, parduotuvė Neve. Ir štai šypsosi Ainas. Tai mes jau pasisveikinom truputį su Ainu ir dabar prašysiu papasakot, parodyt parduotuvę. Parodykit. Aš matau, kad čia iš tikrųjų prabangus rajonas. Taip, čia yra pati Antverpeno širdis, kaip būtų galima pasakyti, nes šalia aplinkui pačios pagrindinės parduotuvės kaip Louis Vuittonas, Chanelis. Taip pat mūsų gatvėje yra pats brangiausias Antverpeno hotelis, kuris vadinasi Botanique, su savo sodais ir Michelino restoranais. Tai jo, pagrindinė būtų kaip ir Antverpeno pagrindinė širdis. Turiu šiek tiek patirties apie rūbus ir matau, kad čia tikrai yra išskirtinių rūbų. Kokie čia brandai, kokie rūbai, kokie perlai? Rūbai visi yra iš tikrųjų iš itališkų kompanijų. Aš orientavausi, kadangi praeitį dirbau su prabangiom prekiam, kurios buvo kaip Giorgio Armani, Dolce Gabbana, tos prabangios, bet aš norėjau atidaryti kažką, kas turėtų išskirtinumą ir ryšį tarp kainos irgi, kad būtų kaina prieinama daugiau žmonių. Tai visas kompanijas, su kuriomis dirbu, yra iš Italijos. Jos gal yra tokios labiau nišinės, kur ne visur yra žinomos, ne tiek daug ant marketingo išleidžiama pinigų. Tai
ką aš stengiausi paprasčiausiai padaryti, pirmą, kur atsirinkau kompanijas, kad jos yra nepardavinėjamos jau Antverpene. Ir kaip aš pradėjau su jomis dirbti, susitariau dėl ateities savo tikslų, iš jų rūbus prekiauti, visur turiu susitarimą, kad aš esu vienintelis, kuris galiu pardavinėti tas prekes Antverpene, kad man nebus daugiau konkurencijos, nes aš įvedu šitas kompanijas į šį miestą. Ir... Šiaip profesionalai žino, kad tie prabangiausi, žinomiausi brandai, ten tiesiog daugiau marketingo. Ir tai nereiškia, kad jie yra geriausi. Kada mes atvažiuojame į Italiją, mes ieškome, aš visą laiką užduodu klausimą, aš pasitrauju vietinių, kur jie perka rūbus, kokius brandus jie mėgsta ir tie brandai pasirodo ne ką blogesni už tos žinomus. Taip, būtent. Bet labai pervertintus. Taip. Ypač paskutiniais metais, kai kainos pakilo, už vardinius rūbus tikrai labai brangu tapo mokėti. Tikrai, kokie čia brandai? Tai turiu tokius brandus kaip Panicale, Cashmere, Bruno Manetti, Imperial, Sisters. Tai iš karto rodom. Trumpą tokią ekskursiją po parduotuvę. Taip. Čia būtų mano pusė, kur daugiausiai batų ir rankinių. Turime kai ką irgi išskirtinio iš Olandų menininkės. Tai čia jos yra kūrinys, jinai savo darbus eksponuoja Olandijoje, Paryžiuje. Jinai pati susirado iš tikrųjų mano parduotuvę ir jai patiko stilius ir prekės, kurias pardavinėjau ir jinai norėjo pastatyti savo ekspozicinį darbą čia. Čia būtų daugiau tokie mano laisvalaikio rūbai, tai tokios kompanijos, kaip sakiau, Imperial, Sisters. Parduotuvėje yra apie 7 kompanijos rūbų, vienos iš jų truputį pigesnės, kitos yra truputį brangesnės. Jos yra solidesnės, bet kadangi jos yra brangesnės dėl to, kad jie naudoja daugiau natūralius audinius, tokius kaip kašmyrą, liną, medvilnę, tai jų kainos taipogi yra aukštesnės. Visas rankinės irgi yra iš Italijos. Būtent va šitas pardavinėjau labai gerai, nes yra išskirtinės ir kompanija yra Bolonijoje. Tai yra mažas šeimos verslas, kur kiekvieną rankinę padaro tik tai 3 gal 4 vienetus. Tai jos yra labai limituotos, taip sakant. Taip pat dirbu su viena prancūzų kompanija, kur yra labai žinoma su skaromis. Tai jų skaros, sakyčiau, nelabai atsilieka nuo tokių kompanijų kaip Hermesas, nes jos daro tokius visokias šilkinės su daug ornamentų, su gyvūnais visokiais, kurios be abejo tinka ir moteriams, ir vyrams pardavinėjom. Taip pat turiu išskirtinį Antverpenį brandą, taip sakant, namų kvapų. Tai yra irgi viena iš seniausių italų kompanijų, kurie Firenzėje nuo 1965 metų ir kurie daro namų kvapus, taipogi ir kvepalus. Kvepalai yra uniseksai. Pats visada naudoju pačiulį ir labai dažnai gaunu komplimentų dėl šitų kvapų ir klausimų, kaip tie kvapai vadinasi, nes jie labai ilgai išsilaiko. 19 amžiuje buvo populiariausias kvapas tarp aristokratijų. Ir jų tokie, visi tie buteliukai išlikę kaip ir senų laikų. Ir kas dar įdomu, kad jie viską dar atlieka rankų darbo. Kiekvieną lipduką jie patys užklijuoja su rankom, visus šituos. Čia turiu dar papuošalų kompaniją. Tai papuošalų kompanija yra Olandų dizaineris, kuris visi šitie papuošalai yra kristalai iš Šveicarijos ir metalas užbaigtas auksu.
Kokios eilės kainos? Kainos prasideda nuo 195 eurų iki 1000 maždaug. Visai prieinamos kainos už, Jo, tokius, jo. už taip pošniai atrodančius papuošalus. Mano tikslas visada buvo, kad, kaip sakiau, kokybės ir kainos santykis. Kad ir kaip važiuoju į Italiją, nes kadangi aš važiuoju į Italiją kas 3-4 savaitės vis naujų prekių, Italijoje labai daug gamyklų, kad ir va tos gamyklos kaip Imperialas, jų kolekcijos yra nežmoniško dydžio, tokios kaip Zaros, ir pasirinkimo yra labai daug. Taipogi yra ir nelabai gero pasirinkimo, tai atrasti va tuos deimančiukus, taip sakant, kurie atitiktų kokybę ir išvaizdą, irgi nėra lengvas darbas, nes tai užtrunka daug laiko, daug energijos. Tai parodykit deimančiukus. Deimančiukus, deimančiukai buvo, va šį sezoną vienas perkamiausių dalykų buvo va šitie marškiniai. Turėjau 3 spalvas, šviesiai mėlynų jau net nebėra, bet po vienas perkamiausių Kaina? 145 eurai. Čia šilkas? Ne, šitas buvo poliesteris. Poliesteris. Taipogi labai buvo lininiai daiktai. Va, pavyzdžiui, šitas kostiumas buvo irgi vienas perkamiausių. Atrodo kaip ir paprastas, bet va turi apie juosmenį tokias gumas ir tai va čia yra 100% linas. Taipogi vienas iš lininių daiktų buvo labai populiarus va šitokie, kur sijonas arba galima su tokiu nertu. Visi neriniai yra daromi rankomis, nerimi su specialiu vašeliu. Šitą kompaniją daug kas atpažįsta, nes yra tokia kompanija italų Brunello Cucinelli, kur yra, sakyčiau, nežmogiškai brangi. Va šitoks nerinys pas jos kainuotų, nežinau, gal 3000 eurų. Tai vienas iš dizainerių dirbo jų kompanijoje ir atidarė savo kompaniją ir daug yra panašumo. Pasiturinti žmonės, kurie užeina parduotuvę, jie iš karto sako, o labai panašu Brunello Cucinelli ir aš jiems iš karto paaiškinu, kad taip, tai yra tam tikras ryšys su ta kompanija. Bruno Manetti, tai yra gal mano pati brangiausia kompanija. Jinai ir daro daugybę dalykų iš Kašmyro ir, sakyčiau, yra daug panašumo su Chaneliu. Manau, Chanelio toks švarkelis kainuotų kažkur 5-6 tūkstančiai eurų. Ir labai jie akcentuoja didelį dėmesį į kokybę, nes kiekvienas, pavyzdžiui, kišenės prisiuvimas, jie matuoja kiekvieną kišenę su centimetrais, yra labai daug rankų darbo, visas nerimas yra labai daug rankų darbo. Tai kokia ten istorija buvo su to ypatinga limited edition tašė? Tašė. Tai turėjau šitą vienintelę pagamintą tašę Italijoje, kuri labai madingos spalvos, nes pistacijos spalva labai pavasarinė spalva. Ir šita kompanija visada daro išskirtinumą su oda, kad ir va čia yra lazerio išspaudimais padaryta oda, jie labai mėgsta unikalumą, taip sakant. Tai filmavau Instagram'e video, pasakojau apie šitą tašę ir gavau laišką iš vieno laikraščio redaktoriaus Antverpene, kuris daro specialų laikraštį apie naujas žinomas vietas Antverpene. Tai būna keli tik tai leidiniai per metus, kartais daro Antverpene, kitam mieste Ostendėje ar Briuselį. Tai va šiais metais daro 3 leidinius Antverpene. Ir jisai su manim susisiekė, pasakė, kad visų pirma pamatė labai išskirtinę tašę. Kadangi jis pats meno žmogus, jam labai šitie dalykai buvo įdomus, jisai tada atėjo prie mano parduotuvės, pasižiūrėjo
etalažus, kokie rūbai uždėti ir jam labai patiko parduodamos prekios. Tai jisai norėjo su manim irgi turėti interviu. Ir visų pirma, jeigu būčiau pagalvojęs, kad Lietuvoje laikraštis norėtų, nežinau, galvočiau, sakyčiau, gal Lietuvoje jau tiek laikraščių žmonių nebeskaito, laikraščiai truputį atgyvena, nors Antverpene laikraščiai yra vis tiek labai populiarūs, žmonės vis tiek mėgsta laikraščius, lankstinukus, bukletus, tai jie dar šitos labai mėgsta. Bet kai man jisai atsiuntė, aš paprašiau jo parodyti praeitą laikraščio leidinį ir man labai patiko tas laikraštis. Aš pagalvojau, kad jisai buvo labai stilingas ir aš norėčiau atversti ir pažiūrėti, kas ten toliau yra. Tai buvo vien dėl to, aš sutikau irgi duoti tą interviu. Ir tai čia yra naujausias jo leidinys, kur yra 101 New Discoveries in Chic Places for the Sexy, Smart and Fun. Jame yra 111 rekomendacijų Antverpene, kur galima nueiti apsipirkti, ar pavalgyti labai skaniai, ar išgerti specialios kavos. Ir jisai yra atspausdintas 20 000 kopijų, kur bus išdalinta žinomiausiose viešbučiuose, kavos vietose, kirpyklose, taip pat kitose parduotuvėse. Ir turime, pavyzdžiui, vieną pačią žinomiausią Antverpeno parduotuvę, kuri vadinasi Verso, kur pardavinėja prabangos prekes. Tai jie net, pavyzdžiui, savo kiekvienam klientui duosi maišelį irgi dovanų šitokį laikraštį. Ir tai man teko bendrauti su tuo redaktorium, kuris ėmė iš manęs interviu, nes jisai norėjo supažindinti, čia va visas puslapis apie mūsų parduotuvę, mano parduotuvę, kad lietuvis Ainas, ten dirbo 10 metų Harrodse, dirbo su tokiais stilistais, kurie dirbo su Robbie Williamsu ir truputį daviau savo patirties, papasakau savo patirtį. Mačiau, anonsas buvo toks labai gerai skambantis Instagrame. Jo, tai man atrodo, va tasai, kad čia, kad in Arena with IG and TikTok. Kad Personal Shopper atidarė parduotuvę. Jo. Ir jisai paprasčiausiai norėjo papasakoti, kad Antverpene yra užslėptas toks deimantėlis, kuris yra dar nuosavas verslas, ne korporacija. Ir kad jame gali rasti išskirtinių kompanijų už prieinamą kainą ir limituotų daiktų, kas dauguma žmonių šiai dienai pradėjo pasiilgti išskirtinumo, kad ir kur pardavinėjo tašės, dauguma turtingų klienčių sako, aš turiu Chanel'o tašę, turiu Louis Vuittono, bet jau pradėjo norėti, sako, aš išeinu, matau ir ten su Chanel'o eina, ir čia su Chanel'o eina. Atsirado daugiau žmonių, kurie pradėjo norėti vėl išskirtinumo, turėti biški kitokių daiktų negu visi aplinkiniai. Kokie klientai lankosi? Dauguma yra, mano klientės, sakyčiau, yra nuo 35 amžiaus ir iki 75 net. Taip pat yra labai daug turistų. Turistų daugiausiai šiuo metu yra, sakyčiau, gal iš Olandijos, šiaip iš Olandijos, Vokietijos, truputį iš Amerikos, nes Antverpenas labai vis tiek žinomas miestas. Daug kas čia atvažiuoja, ypač savaitgaliui. Olandai labai myli tą miestą ir vokiečiai labai myli, nes jie savaitgalių dažnai, kad netoli, jie atvažiuoja pasivaikščioti, pabūti, nes jie visada sako, kad išskirtinis miestas. Ir papasakokit istoriją, kaip tas kelias iki Personal Shopper ir Armani parduotuvės direktoriaus ir iki parduotuvės savininko Antverpene. Nuo ko prasidėjo? Meilė rūbams. Tai meilė rūbams turbūt prasidėjo nuo mažens jau visai, nežinau, tai buvo kažkaip iš vidaus ėjo. Nes kad ir mama visada rengdavosi, jinai visada paklausdavo manęs mažiuko nuomonę, ar man gražu, ar negražu. Ir turbūt viskas prasidėjo nuo vaikystės. Tada jau turbūt prasidėjo jau kaip reikėdavo savo kažką rinktis, labai norėdavau išsiskirti, nes tada jaunystėje buvo kuo ryškiau, kuo įdomiau, kuo crazy labiau buvo. Ir paskui aš atvykau, Vilniuje mokiausi
tarptautinį verslą, bakalaurą, ir tada išvykau magistrą mokytis į Belgiją, taip pat tarptautinį verslą. Ir mano teta turėjo čia nedidelę parduotuvę, kur vasaros metu aš užsidirbdavau pinigų ir dirbdavau jau su rūbais. Ir taip, o paskui išvykau į Londoną ir Londone pradėjau dirbti iš pradžių kiniečių kompanijoje. Ten padirbau gal 9 mėnesius ir tada jau susirado pirmas mano prestižinis gal ženklas, tai Ermenegildo Xenia. Šią dieną Zegna vadinasi, man atrodo. Ir tai pas juos padirbau gal 1,5 metų. Paskui gavau pakvietimą dirbti Dolce Gabbanoje. Ir su Dolce Gabbanoje jau dirbau Harrods'e prekybos centre, kur ten prasidėjo mano augimas karjeroje, taip sakyčiau, nes pradėjau dirbti su personal shoppers, daugiau bendradarbiauti su jais. Tada Dolce Gabbanoje būdamas patekau į Harrods'o milijonierių klubą, kas reiškia, kad parduodavau per metus daugiau negu 1 milijoną svarų. Tai gavom ten visokių dovanų, privilegijų, visokių būdami šitam klube. Ir tada atsirado galimybė būti Giorgio Armani vadovu. Iš pradžių daug svarsčiau, nes žinojau, kad kai tu Harrods'e dirbi, tu žinai, kaip maždaug kitos kompanijos prekiauja, kas yra top 10-ukė, kaip, gal skaičių tikrų nežinai, bet žinai pagal vietas ir kaip vyksta pelnai ar bizniai pas kitus konkurentus. Pas Giorgio Armani žinau, kad situacija nebuvo pati palankiausia tuo metu, nes jiems irgi buvo viskas nauja, kadangi kompanija atsiėmė franšizę, kurią seniau turėjo Harrods'as, tai jie tik tai nuomavo savo vietą ir jie tapo nepriklausomi, taip sakant. Bet kadangi aš visada mėgstu iššūkius, tai nusprendžiau, kad būtų įdomesnė patirtis pabandyti pakelti kompaniją nuo žemiau iki žymiai aukščiau, negu kažkur dirbti, kur turėjau pasiūlymų ir Pradoj, kur jau taip apyvartos didžiulės ir kad dar daugiau pašokti, nebelabai yra kur vietos. Tai per daugiau gal 1,5 metų Giorgio Armani parduotuvių buvo Europoje apie 21. Mano skyrius buvo pačiam Europoje pats mažiausias. Pasaulyje yra 2. vietoje pagal kvadratinius metrus, nes Harrods'e labai brangis vieta. Tai pradžioje, kai pradėjau dirbti Giorgio Armani, mūsų parduotuvė Europoje gal buvo 17. Prieš išeinant man mes tapom numeris 3. 3-2, va taip. Ir čia buvo pandemijos tame tarpe laikų. Taip, ir dar po pandemijos dar buvo didesnis augimas. Iš pradžių per pandemijos metu man atėmė pusę komandos, nes kadangi užsidarė viskas ir kadangi aš taip norėjau dirbti ir buvau užtroškęs, esu darbaholikas, kad grįžti atgal kuo greičiau pradėti dirbti, tai mes kai pradėjom dirbti su pusę komandos, mes dar padarėm 40% augimą pandemijos metu tik atsidaręs. Po pandemijos iš karto. Tai va, ir turbūt aš gavęs, kad perdegiau iš to džiaugsmo, tiek norėdamas dirbti. Ir pervargau nuo visko ir supratau, pagalvojau, gal užteks man su ta mada, nes mada yra labai nelengvas dalykas. Ir madą turi labai mylėti, kad tai turėtum dirbti, nes čia nėra, kad tik tai išrenki daiktus ir parduodi daiktus, tai čia yra didžiulis verslas, kur turi galvoti, kaip tu auksi, kaip tu dirbsi su klientais, kaip tu tobulinsi viską. Ir tada pakalbėjau su sese, kadangi tėvai turi savo verslą. Ir sesė sako, gal tau bus geriau mažiau galvos skausmo, daugiau laisvo laiko, lengviau planuoti viską, gal daugiau pinigų. Ir pagalvojau, gal užteks man su ta mada. Ir pradėjau dirbti transporto kompanijoje. Aš pradžių dirbau iš Londono, iš namų. Ir tada grįžau aplankyti sesės, kuri gyveno Antverpene, nes nebuvau Antverpene labai ilgą laiką. Ir pagalvojau,
pamačiau, kad Antverpene yra vis tiek didesnė, kadangi mažesnis miestas, yra geresnė gyvenimo kokybė. Viskas arčiau, žmonės paprastesni, žmonės draugeskesni, viskas pigiau negu Londone. Ir tada pagalvojau, visko aš taip spardausi įsikibęs į tą Londoną, nes Londone tu tik tiek egzistuoji. Arba tu turi turėti labai daug pinigų, kad tu galėtum sau leis gyventi, nes taip tai būna tik tai darbas ir namai. Bet čia logistikos kompanija praktiškai šeimos verslas. Taip. Sėkminga, iš šiaurių vystoma visoje Europoje. Taip. Ir Ainas prisidėjo prie bendro darbo ties logistikos. Jo. Per keletą šalių. Taip. Ir tada apsisprendžiau, kad gal man reikia kraustytis į Antverpeną, nes ir dėl darbų bus geriau, kadangi mes turim daug klientų ir Vokietijoje, ir Olandijoje, tai bus patogiau man pačiam važinėti iš Belgijos. Ir aišku, buvo didelis šokas vis tiek viduj, nes Londone pragyvenau 10 metų ir galvojau, ar teisingai elgiuosi, nes jau ir darbą pakeičiau, dabar ir šalį gyvenamą viską vėl pakeisti. Ir aš grįžau gyventi į Antverpeną ir manau, dar porą mėnesių viduj buvo tokia sumaištas, ar teisingai padariau, ar viską, bet po poros mėnesių atsipalaidavau, pradėjo viskas patikti, supratau, kad nepasilgstu Londono, bet kai atsipalaidavau, tada truputį, iš pradžių, kai pradėjau Londone dirbti pas transporto kompanijų, labai džiaugiausi, galvojau, o kaip faina prie kompiuterio sėdė, niekas netrukdo, niekada negalėdavau sėdėti prie kompiuterio, taip ramu, taip gera. Ir tada jau gyvendamas Antverpene, supratau, kad man nebelabai įdomu prie to kompiuterio. Ir savaitgaliais visada turėdavau laisvą savaitgalį, eidavau miestą pasivaikščioti, pasižiūrėti po parduotuvės. Ir pamačiau, kad Antverpene irgi situacija, kai buvo prieš 10 metų, kiek buvo parduotuvių, nes Antverpenas visada buvo mados miestas Belgijoje. Kad pasikeitė, daug parduotuvių užsidarė, labai sumažėjo. Ir visos tos parduotuvės, viskas tas pats. Čia yra dizainerių iš tikrųjų gimtinė. Jo. Labai žinomų, čia yra akademija, labai žinoma dizaino. Jo. Mados muziejus, kurį aš tikiuosi, kad šiandien dar spėsim užeiti. Spėsim. ir pamačiau, kad va, tas visas stilius, visur tos prekės panašios, visur paliko labai laisvalaikio prekės, labai daug hudžių, treningų, kas reikalinga. Bet aš manau, kad žmonės vis tiek yra ta kategorija, kurie nori dar pasipuošti, ar nori išvažiuoti atostogų pasipuošti, ar nori nueiti vakarienę pasipuošti. Ir to labai pradėjo trūkti. Ir aš taip iš vidaus man pradėjo eiti toks jausmas, kad aš noriu savo parduotuvės. Ir keletą kartų užsiminiau mamai, su kuria labai gerai bendrauju, viską, bet mama sako, tu nejuokauk, viskas gerai, yra geriau dirbas mumis, šeimos verslas stabiliau, kam to reikia. Ir tuo pačiu metu mes ir susipažinom. Jo, jau tada susipažinom ir po keletas kartų aš jai pasakiau, bet paskui daugiau to nebesakiau, nekartojau, nes mačiau, kad jinai manęs nepalaiko. Ir tada atsirado ta galimybė, kaip Stevenas atvyko atostogų į Belgiją ir mums teko galimybė padirbti kartu. Tai aš iki šiol vis tiek nežinau, kaip Stevenas sugebėjo tai padėti man suprasti, įlysti savo vidų ir kažkas iš vidaus savaime taip ištraukė tą iššūkį parduotuvę. Ir aš nepamiršiu tų žodžių, kai aš sėdėjau su Stevenu ir sakau jam, kad aš noriu savo parduotuvės, bet Stevenas sako, tai tu turi pradėti daryti, bet aš sakau, kaip aš galiu pradėti daryti, kad aš neturiu pinigų. Ir aš atsimenu, kaip man sakėt, kad turi pradėti daryti ir gali daryti jau be pinigų, bet viskas įsivystys, jeigu jau pradėsi daryti. Ir po tų žodžių, aš atsimenu po to savaitgalę, pirmiausia, pradėjau galvoti, man reikia pabandyti pažiūrėti nuomas, kokias yra nuomas, kokias yra vietos, kur reikia ieškoti. Ir tada aš susiradau vieną iš variantų, kur norėčiau turėti parduotuvę, tada nuėjau prie tas parduotuvės, pasižiūrėjau, bet galvoju, aš vis tiek neturiu pinigų, bet vis tiek iš vidaus atėjo vėl kažkas, kad aš paskambinau tą agentūrą ir susiplanavau susitikti apžiūrėti parduotuvės, net neturėdams pinigų. Ir man ta parduotuvė labai patiko ir tada išvažiavau atostogų su tėvais ir mamai pasakiau, kad eisiu
pasakyti tėtei, kad aš tikrai nebenoriu daryti transporto, nes aš jaučiu, kad kažkas viduje mirė. Taip, aš turiu daugiau laisvo laiko, taip, aš turiu gal daugiau lėšų, bet aš pats viduje pasikeičiau, užgeso tą ugnelę, kuri dega kiekvieną dieną. Ir mano mama sako, dar tai neskubėk, gal ne per atostogas vėliau, pagalvokim. Ir aš sakau, ne, aš turiu viską, aš nebegaliu, aš turiu būtinai dabar va taip padaryti. Ir aišku, buvo labai baisu tėtį pasakyti, nes, vis tiek jisai džiaugiasi, kad va, visa šeima dirba ir sesė dirba, bet jisai sureagavo labai teigiamai. Ir nes aš jam pasakiau, arba aš turėčiau grįžti atgal į Londoną, kur mane tikrai laukia atgal ir Giorgio Armani priimti, bet sakau, aš nenoriu grįžti į Londoną, ar būtų galimybė man padėti su parduotuvė. Tiesa, Armani užtikrino, kad bet kada galima sugrįžti. Jo, visada, nes mane tenai, kaip jau norėjau išeiti, ir iš Milano į čia buvo atvažiavę, bandė visai sustabdyti, bet aš jam paaiškinau, kad aš einu ne pas konkurentus, bet einu į savo šeimos verslą ir visai kitą sritį, bet jie visada pasakė, visada bus tau durys atviros. Nes mes tapom vieni stipriausi Europoje su tuo skyrium ir Harrods'e labai taip gavom daug privalumų, kad nepakėlė nuomos kainų už gerus pasirodymus, performances. Tai prieš kiek laiko mes atlikom darbą ir prasidėjo viskas? Aš tai manau, kad mes praeitą pavasarį. Metai. Jo. O jau parduotuvė yra daugiau negu 6 mėnesiai. Puiku. Šiaip tai labai greitai. Labai greitai. Pažiūrėkit, kokia parduotuvė. Tiesiog svajonė. Pačiam Antverpeno centre, prašmatniausiam rajone, prašmatnių parduotuvių, viešbučių vietoje. Su vieta tai tikrai niekada nesvajojau tokios vietos gauti, nes vieta irgi, kadangi buvau susiradęs kitą parduotuvę prie mados muziejaus, kuris yra truputį nuošaliau. Ir tenai įvyko nelabai malonus susitikimas su agentūra, nes jie iš pradžių pasakė, kad nereikės ten papildomų pinigų mokėti, o paskui jau pradėjo priskaičiuoti daugiau. Ir aš atsimenu, turėjau pokalbį tą dieną su Stevenu ir papasakau, kad va, čia taip norėjau tos parduotuvės ir manau, kad nepavyks, nes ten labai didelės sumos. Ir pabaigęs tą pokalbį, aš atsimenu, pabaigiau savo darbus dienos, apsirengiau ir sakau, einu vėl toliau ieškoti miestą. Bet tada jau buvau nusiminęs, nes galvojau, aš jau tiek žiūrėjau ir tikrai nėra niekur daugiau tų naujų parduotuvių, nes čia vis tiek mažesnis miestas, čia taip neatsirand, kad kiekvieną dieną tų pilna vietų. Ir tą gatvelę užsukau taip netikėtai, nes į tą pusę niekada nebėdavau, nes buvau vieną parduotuvę patikrinęs ir ten buvo nežmoniški pinigai, nes ten viskas eina per agentūras, tai tu ne tik moki, kad už nuomą, bet tu turi atiduoti ir 10% nuo apyvartos ir taip toliau, ir pradiniai įnašai agentūrai turi duoti labai didelius. Ir galvoju, vis tiek prasuksiu pro tą gatvelę. Ir einu ir žiūriu, negaliu patikėti, nes matau ant langą ranką užrašytas telefono numeris ir supratau, kad čia yra ne agentūra, čia yra tiesiog jų savininkai. Nes agentūros visada daro su savo plakatais ir taip, man ta parduotuvė nukrito kaip iš giedro dangaus. Ir aš dar turėjau lietuvišką savo numerį, iš pradžių bandau skambinti, neatsiliepti, trečią kartą, ketvirtą kartą pakėlė kažkoks vyras. Ir įdomiausia buvo tai, kad paskui jis man pasakė, nes čia parduotuvė jo žmonos, kad žmona bijo pakelti lietuvišką telefono numerį, nes galvoja, kažkoks bus spamas ar dar kažkas. Ir labai esu patenkintas savininkais, nes labai geri žmonės ir mane suprato, nes aš pirmas atėjau tą pasižiūrėti parduotuvę ir pasakiau, kad tikrai jau jos noriu, bet tuo metu neturėjau nei savo kompanijos atsidaręs, nei banko sąskaitos belgiškos, nieko. Tai per 2 mėnesius įvyko ir kompanijos atsidarimas, ir sąskaitos, ir remontai, ir išgriautos sienos, ir baldai užsakyti, ir viską. Ir buvo labai sunkus 2 mėnesiai, nes viskas pačiam buvo, viskas nauja, viskas nesuprantama, taip sakant. Bet turbūt tas noras buvo stipresnis
nesvarbu, kiek valandų dirbai, ar viską, ar tau baldus prie gatvės paletės 6 numetė ir pačiam reikėjo viską greitai įsikrauti, kad pravažiavimą atlaisvinti su nugaros skausmais, nes nieko tuo metu nejauti, buvo viskas adrenalins, tas noras, kad turėsiu savo parduotuvę. Smagu. Labai gražiai istorija. Ačiū. Ačiū Stevenui už mano svajonės įsipildymą. Čia aš galiu sakyti ačiū dėl to, kad man kiekvieną kartą labai smagu prisidėti prie tokių istorijų. Jeigu turėsim ką pridurti, tai mes papildysim vėliau. Ainas taip įdomiai pasakoja apie rūbus, kad paprašiau dar truputį papasakot apie daiktus. Kartais dėl daiktų, šiaip viskas gyvenime kartais galvoju vyksta kaip turi vykti, nes kai pasidariau parduotuvę, pirmą dieną atėjo tokia moteris į parduotuvę ir jai labai patiko parduotuvė, sako, labai išskirtiniai daiktai. Aš šiaip čia, sako, šalia dirbu tokioje prabangioje parduotuvėje irgi, bet esu pensinio amžiaus ir dirbu ne dėl pinigų, bet noriu eiti dirbti dėl savęs ir noriu eiti dirbti ten, kur man patinka. Ir žinoma, iš pradžių aš pasakiau, kad čia tik tai pirmas dienas, kol kas aš dirbu pats ant savęs, bet sakau, gal ateityje, kol kas nežinau. Jis paskui už kokį 7 ar 10 dienų vėl sugrįžo į parduotuvę, paliko savo CV, paliko savo telefonuose, kad aš vis tiek lauksiu, tu man tik pranešk. Ir kadangi aš sekmadieniais ir pirmadieniais nedirbdavau, nes kas 3-4 savaitės aš sekmadienį skrendu į Italiją, pirmadienį vėlai vakare grįžtu iš Italijos dėl prekių, tai parduotuvė būdavo uždaryta, nes Antverpene ir šiaip pirmadieniais daug kas kirpyklos, restoranai nedirba, pasiema kaip išeiginė. Ir paskui pagalvojau, kad tas pirmadienis tie žmonės, kurie turi restoranus, kurie dirba restoranuose, kurie dirba kirpyklose, tai jų vienintelė diena, kada yra galima apsipirkti, nes daugiau sekmadienį parduotuvės irgi uždarytos. Ir pagalvojau, kodėl ne, pabandyti man su tą moterim, kad jinai dirbtų pas mane pirmadieniais ir vis tiek būtų parduotuvė ir pirmadienį atidaryta. Ir jinai pas mane pradėjo dirbti, mes susibičiuliavom su ja, jinai labai maloni moteris ir jinai labai mėgsta rūbus, jinai pati kasdien vis kitaip rengėsi ir spalvom ir visaip ir labai įdomiais stiliais. Ir jinai man vis kažkaip paminėdavo, sako, jinai seka labai ten Instagram'o daug tų influencerių, visokių, ir tai man vis paminėjo, sako, aš saku tokį vaikiną, jisai iš Italijos ir pas jį labai gražus rūbai, sako, ir jisai net neturi nei svetainės, bet jisai viską pardavinėja per WhatsApp'ą. Ir jinai man vieną kartą paminėjo, bet man jie pro vieną ausį ir išėjo pro vieną ausį, pro kitą ausį, galvoju, čia tų pardavinėtojų per Instagramą šiai dienai yra labai daug ir pilna viską. Ir tada jinai man paminėjo kitą kartą vėl apie jį. Ir aš sakau, gerai, sako, tu man atsiūs tą žmogų, sako, aš pasižiūrėsiu. Ir jinai man atsiuntė tą italą, jisai turi savo parduotuvę labai mažytą Romoje. Ir visų pirma, aš pamačiau iš karto, kad jisai pardavinėja tas pačias prekes iš tų pačių sandėlių, kur aš perku, nes tas pačios kompanijos reikia. Ir aš kažkaip taip jį pasilikau sekti, bet per daug aš jo nežiūrėdavau. Ir kadangi jisai kiekvieną dieną labai daug deda video, visos informacijos, gavos toksai pripratimas prie jo. Ir aš pradėjau žiūrėti, galvoju, čia tie matyti rūbai, aš tokius irgi turiu, tos irgi turiu. Ir tada pradėjau rodyti vieną kompaniją, kur man tokia pasirodė, galvoju, čia tokia biški įdomesnė, galvoju, aš tokių pats nemačiau, galvoju, kaip čia yra. Ir aš pradėjau žiūrėti daugiau ir man labai patiko prekės, bet aš nežinau, ar čia ta pati kompanija. Bet ir nežinau, kaip sužinoti kompanijos pavadinimą, nes gal vienu momentu gal reikia pabandyti užsisakyti, bet gal dabar reikės mokėti, ant pas jį prekės negali grąžinti. Ir aš tas jo video labai žiūrėdavau taip įdėmiai kiekvieną dieną. Ir vieną dieną jisai filmuoja, kaip išpakuoja dėžes. Ir vieną sekundę momentą aš užmatau ten tokią vieną pakavą su pavadinimu. Tada aš pasižiūrėjau tą pavadinimą, pasižiūrėjau, kad jie neturi internetinės prekybos, jie tik tai dirba su parduotuvėmis, patys jie nepardavinėja internete. Tada aš susisiekiau su ta kompanija, paklausiau, ar jie turi Antverpene parduotuvę, jis su nieko nedirbo, tai tada galvojau gerai. Bet esmė buvo tai, kad jie yra truputį toliau negu aš, kur važiuoju į Boloniją, ten visai kitam mieste.
O man aš pats nemėgstu pirkti internetu, aš turiu visada paliesti daiktą ir ypač kai pats pardavinėju, tai noriu žinoti kokią kokybę ir ką aš pardavinėju. Bet vis tiek sugalvojau truputį surizikuoti ir užsisakyti pirmą nedidelį užsakymą. Ir dabar jau yra 4 savaitės ir tapo mano viena mėgstamiausių kompanijų, pačiam ir mano klientams. Jinai susilaukia labai daug dėmesio, nes yra daug, kaip pasakyti, daug įkvėpimo jie semėsi iš didelių kompanijų žymių. Pavyzdžiui, kaip šita suknelė, tai visas tas printas yra panašus kaip Dioro, kurios yra šių metų sezono spalvos iš jų. Ar šitie kardiganai yra labai brangios kompanijos Alanui, kur jie kainuoja apie 2,5 tūkstančio eurų, šiaip tikrose kompanijose, 160 eurų. Ir jie labai malonus, nes yra iš medvilnės ir jie naudoja natūralias medžiagas, tai santykis tarp kokybės ir natūralios medžiagos ir kainos yra idealus. Įdomiausia su tais kardiganais irgi buvo, kad aš juos pamačiau pirmadienį rytą, šitą kompaniją atsiunčia į WhatsApp grupės tų parduotuvių, su kuriuom dirba, ką jie gauna naujų prekių. Ir aš pamačiau tos kardiganus, jie gal buvo kokie 7 ar 8 rūšis. Praėjo 4 minutės, kol aš pagalvojau, kurias spalvas aš atsirinksiu ir pasakiau, aš noriu to. Už 4 minučių man buvo atsakyta, jie visi parduoti visom parduotuvėm. Nebėra nei vieno likusi. Tai aš tada jau laukiau kito to užsakymo, nes šiaip ne viskas sugrįžta, bet sakė, jie dar sugrįž, kad jau iš anksto, kad man atidėtų, nes išgraibstomi tokie buvo dalykai net per kelias minutės, taip sakant. Kad ir tokias prekes, jie kaip ir turi kaip ir Zimmermano suknelės, kurios parduotuviai kainuoja irgi apie 3000 eurų, o čia pas mumis 269 eurai. Štai tokia Aino Toleikio istorija. Vaikino iš Šiaulių, kuris padarė įspūdingą karjerą iki Harrods prekybos centro Armani parduotuvės vadovo, kol dėl sunkaus darbo įvyko išdegimas ir tam tikras pasidavimas. Bet po psichinio emocinio identiteto sutikslinimo personalinės sesijos jis sugebėjo labai greitai, vos per metus, įgyveninti savo svajonę – išskirtinių rūbų parduotuvė prašmatniame Antverpeno rajone. Tikiuosi, jums buvo įdomu.